Patikėkit savo, ir mes pralošime. Eikit savo. Kodėl? Ai, kad... Mes antrą kartą pralošėm. Tik ne šitą kartą. Aš šį kartą nenoriu pralošti. Rinkis! Vyčia. Good. Gerai čia pasidarai. Only graphics turi elektrovizorių. Žinkumas. Tudu. Tudu su koblinu, dar galėsiu kartą. Tuomet turėsiu 10. Man reikia 10 medalių. Ką daryti? Aš noriu. Да, я сейчас разберу, что нужно.